Labą vakarą, būsim punktualus ir pradėsim. Labai malonu, kad susirinko šitą priešventinį laikotarpį, kai tiek daug renginių ir jau priešventinį rūpešiai, o kai ten ir šventė. Žinau, dalis žiūrovų neatėjo, nes šiandien pirmo žvakės Hanukos uždegimas, taip kad kas švenčia linksmos Hanukos, gerų švenčių, artėjančių visų kitus. Na, o mes tęsiame savo Izraelio filmų rodymo ciklą ir į naują etapą nutarėme žengti tokią įdomesnę formą, pasikviesdami pačius geriausius, kokius turim Lietuvoje lektorius ir kino specialistus, tarkim, na, gal ne kino, bet ne vien tik kino, bet labai mums tinkančius, iš tiesų. Tai yra daktaras ir profesorius, daktaras Nerijus Milerius iš Vilniaus universiteto filosofijos fakulteto, filosofas, kuris specializuojasi kino filosofijoje, šiuo metu yra parašęs knygų, daug davęs interviu ir, kaip žinau, pats į kūrybą be kelias koja ir plunksna. Ir Aistė Račaitė, kino kritikė, kuri, kiek man pavyko sužinoti, geriausio Lietuvos žino Izraelio kiną, bendradarbiavo su Izraelio ambasade ir yra kino kritikė kuratorė. Tai pradedam, ar ne? Aš tada pradėsiu nuo bendriausių dalykų. Na, kaip sutarėm, kai buvo skelbta, kad iš pradžių šita diskusija, pokalbis, pristatymas, kaip be pavadinsi, o paskui filmo peržiūrė. Gaila, kad ne visi lektoriai gali pasilikti po to, kad galėtumėm užduoti klausimus, bet bus proga, kada nors tikės. Taip va, Nerijau. Iš ką norite atsisėsti? Ne. Čia mes palikome vietą, kaip ir... Ačiū. Ačiū šitą, Nerijau. Reiškia, manau, kad na, daugelis iš mūsų ir daug žmonių, ką galvoja apie filosofiją, nu, tikriausiai visi girdėjo, žino, kad yra antikos filosofija, kad yra viduramžių, paskui gal kiniečių, gal britų, gal kontinentinė, kažkokie, tai dabar, na, bet iš kitos pusės kartais tą savoką naudojimą taip labai įdomiai, sako, mano filosofija. Mano filosofija yra pavalgius pailsėti, gali būti tas savoka labai nusausinta kažkaip. Ir o kaip kino filosofija, apskritai, ar čia yra mokslas, ar čia yra filosofija, čia yra kažkokia taikomoji filosofijos sritis, forma, kaip mes turim šitos du žodžius jungti galvoje, kinas ir filosofija. Kadangi jau daug labai metų dėstau kino filosofiją, galim nuspėti, kad man tai lengvas labai klausimas, bet dar yra tik tai, kad labai ilgas. Tai prasme, labai reikalaujantis ilgą tokį atsakymą, bet aš pabandysiu atsakyti, aš labai nesiesiu su šiandienos peržiūra, labai tiksliai nesiesiu, bet truputį atvesiu į kito. Ir kas šiandien bus žiūrima, tai iš tikrųjų šitie dalykai mums arba labai siejasi, arba nesisieja. Tai kaip Žymenas ir sakė, yra sporto ten filosofija, taip sakoma, ar ne, ten dar kas nors, nu, maisto filosofija, bet kas, ar ne. Bet apie tai net nelabai įdomu šnekėti, apie tokį būtinį kažkokį žodžio filosofiją pavartojimą. Ir tada, aišku, įdomiau kalbėti apie tą kino filosofiją, truputį jau tokia labiau suprantama kalba. Tai aš labai daug kartų irgi esu tokį atsitikimą iš savo patirties citavęs, kai aš prieš 25 metus studijavau Prancūzijoje, Paryžiai, susipažinau, atsimenu, su vienu vyruku ten per vieną, tokį vakarą vyno. Jis manęs klausė, ką tu studijuoji. Sakau, filosofija, jis sako, aš beveik tą patį, sakau, tai ką tu studijuoji, sako, kino režisūra. Tai čia yra Prancūzijoje, tai galbūt įmanomas toks dalykas ir tam tikram kontekste, tai reiškia, jis buvo iš tokio Paryžiaus 8 universiteto, tai yra kairiųjų universitetas, Godalios, Deliozas ir kiti,
Ir jam tada, jam konkrečiai kino režisūra ir filosofija atrodė labai panašus dalykai. Tai čia yra toks prancūzas buvo, dėja jau seniai nėra gyvojų tarpė, Žilės Deliozas, kuris sakė, kad štai kinas ir filosofija yra visiškai giminingi dalykai, nes jiems svarbiausias yra tas pats dalykas, tai yra laikas. Ir jis ten pateikė dar tokį pavyzdį, va, sako, įsivaizduokit du žmonės sėdžiančių šalia vienas kito, o pavyzdžiui, Aistas. Aš dabar žiūriu į tave žygvina, Aistas aš beveik nematau, ir tada maždaug tai nereiškia, kad Aistas čia nėra, kaip tik yra čia, aš jos nematau, todėl, kad jie yra per daug arti manęs ir greta sėdi. Ir galbūt žiūrėjai tą pačią pusę, bet aš galiu pamatyti tik tada, kai atsigrėžiu. Taip pat ir kinas ir filosofija, jie žiūri į laiką, reiškia į trečią asmenį, kai patys žiūri, aš Aistės nematau, čia būtų, kad būtėsi filosofija, čia kinas, čia laikas, ir tada mes va taip žiūrėtume, ir jeigu žiūrime patį, mes viens kito nematom, kinas ir filosofija viens kitas nematom. Tai todėl reikėjo tam tikros specifinės operacijos, sako Deliozas, kad štai filosofija pamatytų tą. Ir aš prieš gerą 10 metų esu su kolegomis išleidęs tokią kolektyvinę monografiją, kur aš rašiau įvadą kinas ir filosofija, ir ten ir sakiau, kad kinas ir filosofija gali susitikti vadinamosiose trečiosiose teritorijose. Kodėl taip yra? Todėl, kad kai filosofija bando įtraukti kiną į savo zoną, tada filosofija vaidina tokį paternalistinį žaidimą, sako, mes jums duosim savokas ir paaiškinsim jūs režisieriai, ką jūs ten darot maždaug. Tai čia ne vien filosofija, taip elgiasi psichologija, taip pat, pavyzdžiui, psichoanalizė, Freudo terminais ar kokiais kitais, operuodama nori paaiškinti režisieriam, ką jie iš tikrųjų ten sukūrė. Bet kinas su filosofija panašiai taip elgiasi. Aš teisybę sakant, esu matęs tik vieną labai gerą kino filmą apie filosofus, tai Liudviko tai Deriko Džermano filmas apie Wittgensteiną, taip ir vadinasi Wittgensteinas, tikrai labai geras filmas. O visi kiti ten apie Nyčią ar apie dar ką nors labai labai prasti, nes jie yra arba biografiniai, tokie tradiciniai, ten iš tikrųjų labai keista, kad net ir kinas išeina kabutėse poilsio ir ta forma būna tokia neįdomi, labai tradicinė kažkokia linija. Todėl mano mintis ir yra, ir buvo prieš 10 metų, ir dabar, kad kinas ir filosofija susitinka trečioje teritorijoje. Šiuo atveju laikas yra trečioje teritorijoje, bet priešingai nei Deliozas, aš manau, kad gali trečioje teritorijoje gali būti bet kas. Pavyzdžiui, ideologija gali būti ten politika, gali būti istorija ir taip toliau ir panašiai. Tai galiausiai aš tada visą tai formuluoju taip, labai supaprastinęs, kad štai kalba apie kiną gali turėti 3 lygmenis. Pirmas lygmo yra techninis, kūrybinis, mes pažiūrėtume filmą, galėtume sakyti, kaip tai yra padaryta. Čia, aišku, geriausiai yra specialistai, yra kūrėjai, na ir tam tikrai kritikai, kurie labai gerai tą techninę kalbą moka. Tada yra pasakojimas arba naratyvas. Įprastai mes kaip žiūrovai kalbam apie pasakojimą. Pavyzdžiui, mes sakom, nu apie ką filmas? Nu žinai, apie moterį, kuris susitiko vyrą, arba dar ką nors, apie karą, nu bet ką, ne? Čia yra tas naratyvinis lygmo, tai yra pasakojimo lygmo. Arba kitas svarbus trečias elementas, ne arba kitas trečias svarbus elementas, tai yra kontekstas. Tai yra kokiam kontekste šitas filmas funkcionuoja. Tai reiškia techninės lygmo, sinopsis arba istorija ir kontekstas. Ir geriausiai yra visada atkreipti dėmesį į visus tas lygmenis. Kaip jau sakiau, į tą techninį lygmenį arba kino kūrėjai arba kino kritikai jie gali analizuoti. Tą naratyvinį lygmenį irgi kino istorikai, meno istorikai arba bet kas, jeigu matytume kokią nors Edipo istoriją, tai čia ir antikos specialistai galėtų kalbėti, ir psichologai, ir literatūrologai, ir daugybė kitų žmonių.
O norint kontekstą žinoti, tai irgi reikia pačių įvairiausių kompetencijų. Tai kino filosofija dažniausiai stipriausiai jaučiasi, kada kalba apie kontekstą. Bet man pačiam įdomiausia yra tokia kino filosofija, kuri gali aprėpti visus tris lygmenis. Tai yra ta techninė kūrybinė, naratyvo, pasakojimo ir kontekstą. Tai kaip pats paminėjai, kad aš tarsi kėliau koją į kiną, aš esu parašęs scenarijų ir padaręs du dokumentinius filmus kaip režisierius, tai man tikrai labai yra svarbu išmanyti tą techninę kūrybinę pusę. Bet dabar neužbėgsiu tikrai į priekį dėl šito filmo, tai sakykim taip, visada yra norint žinoti istoriją tam tikrą arba suprasti naratyvą, tikrai labai gerai žinoti techninį lygmenį, jeigu išeina, bet jei neišeina nieko tokio, bet gerai žinoti yra ir kontekstą. Tai yra akivaizdu, jeigu mes, pavyzdžiui, vertintume Izraelio kiną, pavyzdžiui, Japonijos kiną, tai visai gerai žinoti tam tikrą kontekstą. Tai šiuo atveju ne tik kino filosofija čia pasirodo, bet gali būti istorikai, va dabar yra filmas Napoleonas, sako, kad blogas labai, aš nežinau, gali pažiūrėti. Bet pavyzdžiui, istorikai, jie tai tikrai lygina, kaip Napoleoną vaizduoja, tarkim, prancūzai, kaip Napoleoną vaizduoja rusai, nu galiausiai, va, kaip Napoleonas čia vaizduojamas. Tai yra istoriografija yra labai svarbu. Pavyzdžiui, labai svarbu yra, kaip Staliną vaizdavo ten sovietinis kinas, kaip Stalinas vaizduojamas dabar. Nes vizualiniai kūriniai yra istoriniai dokumentai. Gali psichologai analizuoti kiną, ypač labai dažnai psichologai analizuoja smurtinį kiną. Tai yra, jie tyria, kaip tam tikri prievartos vaizdai, kokį poveikį daro, net labai siauri yra tyrimai, kokį poveikį daro tam tikrose sąlygose. Dabar čia nereikia nieko slėptis ir bijot sakyti, mes gyvenam pusiau tokio karo sąlygom, tai kada žmonės gyvena karo sąlygom, tas psichologinis jautrumas yra tikrai padidėjęs. Tai jie vienai žiūri į vienus ten filmus apie karą ir kitaip žiūrėtų, jeigu būtų iš viso taikos kažkokio sąlygo. Tai štai visom tom disciplinom istorijai, psichologijai, taip pat ir filosofijai tas kontekstas tikrai yra labai svarbus. Tai atsiprašau už labai tokį ilgą išplėstinį atsakymą, bet man atrodo čia svarbu mano. Klausimų labai daug, iš tikrųjų. Pirmiausia, ką norėjau, turbūt nereikalausiu atsakymą, nes bus labai platas. Ne, aš dabar jau susilaikysiu, čia tikrai labai tikslingai ilgiausiai atsakiau, dabar trumpas. Jeigu kalba apie laiką, tai ar kalba apie būtį, ir jeigu yra kažkoks žiūros taškas, ar jisai yra fenomenologinis, jeigu kalbam apie kontekstus, tai ar tai nėra labai tada interdisciplininis ir tarpdisciplininis dalykas, tai, ką mes čia pavadinom kino filosofiją, kuris iš tikrųjų reikalavo, tarkim, istorikų žinių, labai daug, galbūt psichologo žinių, kaip serialuose apie priimamą į ligoninės medikų žinių nemažai, kas dar gali kultūrologijos tos pačios, į kokį kontekstą įsodintas bus sinopsis. Ar kas man apie techninę tą lygį aš jau nekalbu, čia jis neišvengiamas, ar ne, čia kaip įrankiai, kaip šaukštas ar šakutė. Tai faktas, kad reikia tų žinių, bet mane tai tik tais džiugina, o ne gazdina. Vienas iš dokumentinių filmų, nuo kurio iš tikrųjų aš įlikėliau koją į kiną kaip kūrėjas, tai buvo pavyzdingas ilgesys apie nuteistuosius iki gyvos galvos Lukiškėse, ten ta Lukiškės dar funkcionavo. Mano bičiulis, amžinatelis Aurlius Misvėvišis, pradėjo daryti šitą filmą ir tai buvo jo filmas, jis pakvietė mane kaip konsultantas scenarijaus, bet paspidėjęs susirgo ir prieš mirtį paprašė manęs pabaigti tą filmą. Bet realiai, va tada, kada aš pradėjau vaikščioti Lukiškės tuo metu, kur dar buvo kaliniai, bendrauti su tais nuteistaisiais iki gyvos galvos, nu, tai aš tikrai akivaizdžiai pasakysiu, kad aš apie kalėjimo sistemą ir kalinių gyvenimą tikrai išmokau gerokai daugiau iš filmavimo, negu iš po ko knygų disciplinuoti ir bausti, ar bet kokių kitų knygų.
aišku, kriminologai, kurie visą gyvenimą paskelia tom studijom, tai jie tikrai daugiau už mane žino. Bet man atrodo, kad šita patirtis čia tikrai yra labai labai svarbi. Tai šiuo atveju daugelis režisierių to nežinodami, jie dirba beveik kaip mokslininkai. Nesakau kaip filosofai, jam gali filosofijos visiškai nereikėti ir dažnai nereikia, bet kaip mokslininkai. Tarkim, Marija Kavtaliadze išgyventi vasarą, tai kaip psichologija, jie ten daugybę dalykų žino psichologiją. Aišku, dėl to, kad jos mama psichologė ten, ir ji ten visada su jie bendraudavo, ten iš dalies ir dėl to, bet todėl, kad jie darė filmą apie psichiatrinę ligoninę. Tai labai paprastai mūsų tarpė, režisierių tarpė vadinama risečių, taip ir žmonės sako, reikia kažkokį tyrimą taip pasidaryti. Ir kartais tas tyrimas būna tiek išsamus ir sudėtingas, kad netgi žmonės nežino, kad tai jis jau turi labai rimtą mokslinį pagrindą. Dabar yra, kaip žinia, toks dalykas, nei paties, nei mano jaunystės laikais tokio dalyko nebuvo, tai yra meno doktorantūra, kada doktorantas daro du dalykus, tai reiškia tyriamąjį darbą ir meno darbą. Tai jeigu yra režisierius, tai jis rašo tyriamąją darbą ir daro kartu filmus. Tai Audrius Stonys yra baigęs jau tą meno doktorantūrą. Giedrė Beinoriūtė yra baigusi meno doktorantūrą. Tai jų šitie tyriamieji darbai nėra moksliniai, humanitarinių mokslo prasme, nes meno doktorantūra yra atskiras failas pagal klasifikaciją veiklų. Tai reiškia, taip ir gaunasi, kad režisierius kartu yra ir tyrėjas, ir menininkas. Ir viskas tai oficialiai tai funkcionuoja. Mano pagrindinė vieta darbo yra VU, Vilniaus universitetas, bet LMTA aš turiu doktorantus, tai aišku, Stonytė, aš jai vadovauju meniniai daliai dokumentalistė. Ir garsi televizijos žurnalistė Eglė Vertelytė. Eglė Vertelytė, aš vadovauju režisieriai teoriniam darbui, tokiam Rimantui ir Ribačiauskui, tai susiję su žydų tema, jis yra padaręs tokį, kaip dramaturgas, tokį spektaklį Glaistas, kur žinia, kur vaikščiojama yra per Vilniaus kvartalus susijusiu su žydų istorija, tai Rimantas Ribačiauskas yra irgi mano doktorantas, aš teorinės dalies vadovas esu. Nu, tai va, tai reiškia, šitie žmonės labai labai konkrečiai atlieka kabutėse tą tyriamąją darbą, bet aišku, tyriamoje dalyje, kas jiems yra autoritetai, ar filosofai, ar psichologai, ar kriminologai, labai priklauso nuo jų darbo pobūdžio. Įtraukiam Aistę ir gal pavyks, kad jūs kaip nors susikautumėt toje trečioje teritorijoje, kur filosofija. Kur įvyksta filosofija ar susitinka su kinu? Kur susitinka kinas su filosofija. Kur susitinka. Tai tada kaip siejasi su kino kritika, su kino istorija. Tada galbūt esate gali sakyti ir ne. Tu norėjau nieko neišmanai. Aš tai tik tai noriu jūs pataisyti, jūs labai gražiai mane pristatėt, bet tikrai per skambiai, aš nesu Izraelio kino kažkokia ekspertė, aš tik tai labai myliu šio laikinį Izraelio kiną ir bendradarbiavau su Izraelio ambasada turbūt kino pavasario kontekste, nes ilgą laiką kuravau kino pavasario ir Izraelio ambasada yra tiesiog kino pavasario izraeliškos programos remėja. Jo, bet turėjau tokią didelį džiaugsmą gyvenime, praleisti 3 metus Izraelyje, tai šitą filmą iš tikrųjų žiūrėjau hebrajų kalbos mokykloje, Ulpane, ir ten kažkaip turbūt neatsitiktinai parenka filmus, kuriuos rodyti, tai šitas filmas, man atrodo, labai pataiko į tam tikrą turbūt Ulpanas, tai yra ta vieta, kur visi Olim Hadashim atvyksta ir tik atvykę, tai yra pirma žingsnis į Izraelio turbūt visuomenę ir bendruomenę.
mokytis hebrajų kalbos ir tenai vyksta ne tik gramatikos mokymasis, bet ir turbūt na, tokių visokių kultūrinių, istorinių ir taip toliau dalykų, supažindinimas tų naujų atvykėlių į Izraelį. Tai na, vienas iš filmų, kurį rodė, buvo ir Avinešerio Pasaulio gale pasuk dešinėn ir man atrodo neveltui, nežinau kaip dabar susieti su jūsų klausimu, nes jau čia kažkaip dabar į biografinės. Čia gal bendris prie konkretesnių dalykų perėdama. Taip, aš galvoju, kad... Aš norėčiau, kad būtų ta trečioji teritorija, kažkaip tai patikrintumėm modelio veiksmingumą, ar ne? Tai, na, kaip pavyks, gal tiesiog be specialios intencijos, tai natūraliai išės. Jo, tai tiesiog aš kažkaip galvoju, kodėl šitą filmą būtent pasirinko rodyti, tai man atrodo akivaizdu, kad jis visgi, na, kažkaip turbūt perpasakoja istorinius kažkokius įvykius, arba perpasakoja kažkokį naratyvą, kuris reflektuoja istorinius įvykius, bet ir tuo pačiu įtvirtina na, tam tikrą tos naujos valstybės susikūrusios kažkokią mitologiją naują, ir ta mitologija susideda turbūt iš visų skirtingų naujo kurių atvykusių iš labai labai skirtingų kraštų. Tai na, šitas turbūt na, įpatoginimo jausmas, nežinau, kurį šitas filmas turėtų kelti visiems naujo kuriams atvykusiems, yra na, tik labai stiprus, kad niekam nebuvo paprasta ir visgi ten tos nu, kažkokios įtampos ir tas kultūrinis nesusikalbėjimas yra nu, Izraelio kūrimas ir turbūt Izraelio dabarties, net irgi kažkoks pagrindas, nes tai yra labai labai tokia kultūriškai dinamiška šalis. Bet kaip čia dabar vėl grįžti prie to klausimo, kur čia susitinka kinas ir filosofija? Žinau, iš kritikos pozicijos. Aš tai norėčiau padėti aistą tau truputį ir truputį paprieštarauti Žilvinai netgi tau, kad nebūtinai aistė turi būti filosofija. Jo, nes aš sakiau... Jinai neturi būti filosofija, norėjau, kad jinai kaip dailės kritikė įėtų į šitą trečią teritoriją. Ir jūs pat pažiūrėčiau, ar galėtų užmegsti kažkokį dialogą. Jo, bet aš čia labai tikslingai priminiau, kad kabutėse apie tą trečią teritoriją gali kalbėti nebūtinai filosofija. Sakau, ten gali kalbėti istorija, psichologija ir gerokai kartais yra veiksmingiau, jeigu tai daro. Čia mane daugelis filosofų tai galėtų labai rimtai bandyti taršyti ar būti nepatenkinti, nes aš esu iš tokių, kurie nemano, kad filosofija yra universaliai visiems reikalinga. Tavis man brukti filosofiją per prievartą yra labai klaida. Taip pat, kaip ir bet ką kita, brukti kiną per prievartą irgi yra klaida. Ten brukti operą per prievartą irgi yra klaida. Aš manau, kad mes neveltui kažkaip vis dėl to randam savo individualias prieigas visur. Ne? Tai tada tik yra toks klausimas, ar žmonės susikalba ar ne. Tai reiškia, kalbėdami apie kažką šiuo atveju, apie kiną, mes galim kalbėti skirtingom kalbom, tame nėra nieko blogo, klausimas yra, ar jos yra su bendravardiklinamos tos kalbos ar ne. Blogiausiai yra, kai nesu bendravardiklinamos, sėdi žmonės ir kalbasi tarsi jo su savim, tai tada yra prasčiausia. Nu, bet aš manau, kad mes dabar kaip abstrakčiai išnekam, tai gal yra turbūt sudėtingiau, bet jeigu imtumėm, ir aišku, mes negalime per daug narstyti šito filmo, nes žiūrovų dar jo nematė, bet turbūt po filmo tas pokalbis jau būtų visiškai kitoks ir turbūt ten tų bendrų vardiklių būtų daug daugiau. Bet turbūt šiaip pat abstrakčiai gauna, tai aš ir negaliu palaikyti tą pokalbą kinas ir filosofiją, kurią čia nesu. Nebijotumai. Bet tuo pačiu kiekvienas filmas, jis turi labai daug išminties savyje ir dažniausiai režisieriai vis tiek ateina iš tam tikrų tradicijų, yra skaitę tam tikras kažkokias knygas, turi tam tikras žinias ir čia tie kontekstai nerimo, apie kuriuos tu kalbi turbūt. Bet o kur čia jau yra kaip mokslo kažkokia disciplina, ta filosofija kine? Iš tikrųjų, Tai svarbu yra trys elementai vėl, kuriminsiu. Tai yra tas kontekstas, kur
neva gali ir kalba istorikai, psichologai, filosofai ir visi kiti. Tai yra vienas tik lygmuo, dar yra naratyvas ir techninė pusė, o ką techninė kūrybinė pusė, ką jis tiesiog iš tikrųjų būtų labai faina. Deja, šį kartą neturim tos galimybės mes pakalbėti apie tai po filmo, nes labai aiškiai matosi, kaip jie susikabina tada visi kartu. Ir aš dėstau muzikos ir teatro akademiją ir montažo teorijos ir dėstau, ta prasme, kaip kas montuoja, tai man šitie dalykai kažkaip susikabinę ir labai yra svarbu. Svarbu tikrai pasižiūrėti ir pamatyti, kad kartais elementariausia techninė detalė, net pavyzdžiui, kadro kompozicija yra kokia nors nacionalinė. Mm. Ta prasme, susijusi, pavyzdžiui, su atitinkamu kažkokiu kinu, transliuoja atitinkamą kažkokią mintį. Tai kartais nesumaišysi šitą dalyką. Labai įdomu, bet... Siekiant ir įtraukti Aistę truputėlį ir tą Izraelio kiną, gal pasiūlyčiau tokį rakursą, kuris tinka ar netinka tai trečiajai teritorijai, na, būtent per tapatybės kūrimo prizmę. Žinom, na, tikim, žinai, kaip kultūros antropologija sako, ir aš linkęs tą matyti ir tikėti, kad na, mes tą savo tapatybę kuriam kasdien, ne, ir ypač ir dabar mes tą darom, kažkaip, kiek išliks mūsų kalbėjimas, kiek jisai pasklis, ir ta patirtis vis mus kuria, mus daro kiekvieną dieną naujais. Tokie reiškiniai kaip kinas, ne, kaip romanai, kaip teatras ypatingai prisideda prie tos tapatybės kūrimo. Kaip dabar mes... Prieš tai mūsų renginiai buvo keli paminėti prasidėjus į karą, pagerbti aukas ir išreikšti solidarumą ir taip toliau. Tai ir dabar ypatingai bus kažkokie tapatybės dar lūžiai, papildymai, traumos ir panašiai. Bet kaip iki to atėjo, aš manau, kino istorija galėtų savo pjūvį irgi truputėlį parodyti, kaip iki dabartinės Izraelio tapatybės tie žmonės, kurie kūrė kinus ir galbūt kurio artimieji dabar nukentėjo per karą, kaip jie iki jo priaugo, ar turėjo kinas kažkokią tai įtaką, reikšmę tam kūrime, tas build-up, sakykime, darė. Ir ar čia, kiek čia yra kino filosofijos, tada galėtų Marius įsikišti, ir Nerijus, atsiprašau. Jo, aš kaip ir minėjau, aš tikrai nesu labai gili Izraelio kino ekspertė, bet kiek aš žinau, ir kiek žinau kino, Izraelio kino istorijas, tai kažkaip, na, jinai yra vis tiek skirstoma taip tokiais etapais, ten aplink 70-metį buvo tokio naujojo jautrumo kinas, kaip tokio kaip naujojo banga, ir tada prasidėjo Izraelio modernusis ir šiuolaikinis kinas, bet prieš tai buvo tokia, tai yra visiškai nauja šalis besikurianti ir aišku, kad reikia turbūt pramogų ir kinas yra viena iš tokių, na, didžiausiai visuomenės sluoksnį galinti pasiekti pramogą, tai klestėjo toks, vat, grinai su tapatybės klausimais susijęs kinas, kuris vadinasi burekas kinas. Nežinau, kiek iš jūsų turbūt visi žinote, kas yra burekas, bet tai yra, na, tokį tiesiog tam regionui tradiciniai tokie tešlos pyragėliai, kuriuose gali būti ten arba varškė, arba kažkokie kitokie įdarai ir visą kitą. Tai vadinasi burekų kinas, tai turbūt iš karto yra asociacija su spageti vesternais Italijoje, nes Italijoje spagečiai, tai taip ir Izraelis ir burekos. Ir tai buvo populiarusis kinas, kuriame dažniausiai būdavo net tokie, labai tokie aiškus naratyvai, kur dažniausiai ten susiduria iš skirtingų teritorijų, imigravusių tų naujo Olim Hadashim, naujo kurių bendruomenės. Ir tos bendruomenės dažniausiai viena vertus yra ten vyksta kažkokie kultūriniai susikirtimai tarp jų,
Bet dažniausiai tas antagonistas yra aškenaziai, kurie yra, na, tokie vis tiek turi privilegijuotą kažkokią poziciją visuomenėje ir taip toliau. Tai tas kinas vis labai lietė labai daug tokių socialinių stiprių, svarbių ir tokių aštrių ir tuo metu, na, tokių degančių temų, kaip tai visai naujai kažkaip visuomeniai čia susigyventi, susibendrauti ir kaip vieni kitiem priimti su visais ten kultūriniais skirtumais, nežmoniškais šiaip iš tikrųjų. Tai tas kinas pasižymėjo tokiais labai išryškintais akcentais iš kokio krašto, iš kokio šalies atvykęs personažas, jisai visą labai, na, tie kultūriniai skirtumai buvo labai tiesiog ryškiai išreikšti. Ir tuo pačiu taip pat ten buvo labai svarbus ir tas, na, socialinė nelygybė ir skirtingi turbūt ekonominiai sluoksniai visuomenės. Tai tas filmas jisai labai kalbėjo apie, na, apie to laiko dabartį, ten, iki maždaug iki 70-mečio. Ir jis buvo toks labai, na, prieinamas plačiai visuomeniai, buvo ganėtinai paprastas ir labiau gal toksai, na, populiarusis kažkoksai populiari pramogos priemonė, bet mažiau kaip menas. Ir tada 70-metyje atsiranda tas naujojo jautrumo kinas, kuris šiek tiek atlepia šiaip pasaulinės bangas ir to kino modernėjimo bangas. Bet man asmeniškai aš turbūt daugiausiai žinau ir galbūt labiausiai įdomiuosi ir esu daugiausiai mačius tai šio laikinio Izraelio kino, kuris yra, na, čia pastarųjų galbūt dešimtmečio ar dešimtmečio su pusė. Ir man jis yra labai įdomus būtent šitos tapatybės turbūt aspektu ir klausimu, nes čia reikia turbūt paminėti Izraelio kino fondą ir už jo esantį tokį vieną ryškiausią asmenybių Katriel Shhori, kuris buvo to fondo ilgametė galva, kuris iš tikrųjų labai, nu, labai prisidėjo, man atrodo, prie šiuolaikinio Izraelio kino, kuris iš tikrųjų irgi yra kaip tam tikra banga, jis vadinamas New Israel Cinema, naujasis Izraelio kinas, tai nėra ta naujoji banga, kuri buvo 70-metyje, bet dabar nevyksta, na, tokį kažkokį suaktyvėjusi ir tuo pačiu labai vertinama užsienio kino festivaliuose ir užsienio kino kritikų ir tas kinas yra, na, ganėtinai ir platinamas ir visą kitą. Tai apie ką jis yra ir gal kas man yra įdomiausia, tai kad, na, turbūt tai yra, jo, tai yra kinas, kuris šiaip iš tikrųjų labai, na, giliai ir atvirai turbūt kapsto dabartinės Izraelio problemas, kurios galbūt yra mažiau susijusios su imigracijos klausimais ir ten tų skirtingų kultūrų kažkokiu susigyvenimu, bet jis labai turbūt susijęs su politiniais klausimais ir labai norėčiau turbūt paminėti tokius režisierius kaip Nadavo Lapido arba Šmulik Maos, Samuel Maos, kurie, na, kūrė tokius, na, ganėtinai atvirai ir provokatyviai kritikuojančius Izraelio dešiniųjų, galbūt tą dešinėje kryptį politikos, paliečiantis, na, tokias labai labai skaudžias temas, kurios be abejonės yra ir dabartinių konfliktų turbūt pagrindas. Tai, na, man atrodo, yra labai svarbu turbūt pabrėžti tai, kad Izraelio kinas dabar išgyvena, na, tokį didelį pakilimą. Jis sulaukė didelės sėkmės ir svarbiausių kino festivalių apdovanojimų ir vertinimų. Ir tai yra, na, tai yra susiję ir su tuo, kad jis visgi yra turbūt atviriausias ir, na, toksai drąsiausias, koks tik tai, kada yra buvęs. Tai, na, šitie dalykai turbūt yra labai susiję. Tai nežinau, ar atsakiau tą tapatybės klausimą, bet jis turbūt, tarsi, Izraelio kinas kažkaip, man atrodo, be tų tapatybės aiškinimų ir ieškojimų, aš jo visiškai neįsivaizduoju, nes tai yra absoliutus, na, pagrindas. Nekalbant apie formalistinius kažkokius turbūt dalykus, bet apie temas ir apie tie vat du dalykai, kontekstas ir naratyvas, tai jie yra visiškai turbūt pagristi tuo kvestionavimu, bet dabartinės turbūt visų Izraelio gyventojų. O šitas įvairių segmentų sandūros, santykiai, susitikimas, nu, toks labai populiarus tas Netflix'e filmas Fisel serialas. Aš irgi labai, labai su įdomumu jį žiūrėjau. Ir paskui buvo, kur ten vaizdavo ultra ortodoksų
bendruomenė, jų gyvenimas, baisiai labai suvaržytas, tų moralinių normų, bet paaiškėjo, kad vis tiek pro visus tos varžtus prasiveržia visos tos žmogiškos prigimtis ir viskas praktiškai vyksta kaip, galiausiai kaip ir liberalioje visuomenėje. Bet paskui žiūrėjau, YouTube buvo gan toks pusvalandžio interviu su aktoriais, kurie vaidino tame filme. Ir jie šiuolaikiniai iš Tel Avivo, bet visuomenė liko taip, kaip kažkada pas mums buvo ten tiesiog Marija, kas nors ten toliai verkė, tokios serialų žvaigždės, ten irgi įstrigo. Ir įstrigo kaip nelabai ortodoksinės moterys, besirengiančios labai griežtai pagal tas ultraortodoksų taisyklės. Ir jinai pasakojo jauna mergina, kuri filme vaidino tą labai religingą moterį, tradiciškai gyvenančią, kad jinai yra su savo draugu, televizijo gatve, apsikabindama, pasibučiuodama ir priejo kažkokia tai vyresnė moteris ir sako, tu esi tai iš to filmo? Ir jinai sako, taip, ir tada, Tai sukelia tokias reakcijas išeitų, nu, labai autentiškai pavaizdavo. Čia techninis lygis, ar ne? kad pavaizdavo labai autentiškai, kaip ultraortodoksai įsileido į savo rajoną filmuoti ir jie turėjo daug studijuoti, patys turėjo būti mokslininkais, kad išmoktų jų gyvenimo būdą, nes jie visiškai netokie. Ir tas tapatybės klausimas, kuomis jį klausimas, kuo save laikote, žydės, ortodoksiais, religingai žydės, ar hebrajiškai kalbančiais izraeliečiais, sakė, Hebrew speaking Israelis, net nebevadina save žydės tie. Šiaip tai labai įdomu, kad aš esu girdėjęs, niekada nesu mačius, bet labai labai norėčiau pamatyti, kad egzistuoja ortodoksų kinas. Ortodoksai šiaip ir jie turi tokio visai funkcionuojančią kino industriją, kurio jie patys kūrė ir kūrė pagal visas tas, pamiršau, kaip vadinasi, tas įstatymas, bet kūrė pagal visas, bet yra kažkas kitas, taisyklės. Tai ir jis tada yra, priimtinas žiūrėti ir priimtinas vartoti. Tai šiaip labai labai įdomu. Aš esu vieną kartą tiesiog kalbėjusi su viena kino tyrėja Izraelio, kuri tai studijuoja, tai tiesiog man pasakojo, kad toks yra ir šiaip prie jo prieiti nėra labai lengva, bet tai tiesiog man atrodo, kaip fenomenas turėtų būti labai labai įdomu. Ar nėra tame, paskui yra dokumentinė, tokia po unorthodox, kur ten istorija, kaip pabėga iš to Williamsburg, Brooklyn'e, chasidų bendruomenės, irgi labai griežtos pabėga moteriais, ir praktiškai tie ortodoksai, ultraortodoksai, parodyti kaip griežti, riboti, labai ten moteris laiko uždarė, niekur neišleidė, nedavė išsilavinimą, taip toliau, bet to pačiu sukčiauja, meluoja, neleidžia turėti mobilių telefonų vaikams ir kitiems, bet patys paslapčia turi. Ir tada jų prestižas labai nukentėjo. Ir jie, matyt, norėjo atstatyti tą savo veidą ir tokių užsakė, tikriausiai yra interviu, kaip vaikštinėja ir rodo tą rajoną, kad viską mes turime, mes gerai gyvenam, va čia yra parduotuvė, va čia yra. Ir man atrodo, yra video nuomos punktą, rodo, kad yra ten Williamsburg'e, čia ne Jeruzalė, bet labai akma. Ir kada jie susitinka tą žydę iš Brooklyn'o, iš chasidų šeimo, susitinka jau kaip menininkė Berlyne su muzikantais iš Izraelio ir sako, jums nerūpi, kas atsitiko per holokaustą, klausė tos izraelietės, tai sako, ne, mums nerūpi, mums rūpi šiandien išgyventi, mums nesvarbu ta praeitis. Bet tas iš turbūt gyventi šiandien yra toks visiškai žydiškas, kaip čia, nežinau, filosofija. Bet tų filosofija yra
kad mūsų daug išžudė, mes dabar turim atstatyti, kompensuoti, turėti po 12 vaikų. Tai turbūt yra visokių, pavyzdžiui, Tel Avivą, kur aš gyvenu, tai ten turbūt labiausiai reiškiasi toksai gyventi čia ir dabar ir džiaugtis visiškai kiekvienu, nežinau, Tel Avivas yra turbūt pats gyviausias ir toks gyvastingiausias miestas, kokį aš esu mačius. Pilnos kavinės, visi gyvena lauke, vieni su kitais, rankoje ten, nežinau, vaikutis, šuo, dviratis, viskas kartu. Bet šiaip, pat ką jūs prieš tai kalbėjote, aš prisimenu, yra tokia lietuvių menininkė Goda Palekaitė, nežinau, ar esate apie ją girdėję, ir jinai irgi darė kažkokį meninį tyrimą Izraelyje, Jeruzalėje, ir nusipažino su viena moterimi, ir vienas jo šortas, mes rodėme kino pavasarį, yra apie tokią ortodoksų moterį, kuri turi taip pat labai daug vaikų, man atrodo, 8, ir gyvena tokį labai griežtą gyvenimą, bet jinai turėdavo išeities tašką. Jinai buvo atsivertusi ortodoksą, atsivertusi į hasidį, tą tokią kryptį, o jos mama buvo sekuliari, pasaulietiška, ir kai jos mama pradėjo sirgti, jinai pradėjo grįžinėti savaitgaliais pas ją į Tel Avivą, ją aplankyti. Ir tada įvyko pokytis jos gyvenime ir Goda Palekaitė darė dokumentinį filmą apie jį. Ten, aišku, gal jis nėra informatyvus, bet aš kaip žinau tą istoriją už jos, tai tiesiog yra neįtikėtina. Tai ta moteris, jis pradėjo gyventi dvigubą gyvenimą. Jis atvykus į Tel Avivą, persirengdavo paprastais rūbais, jis buvo labai kultūringas žmogus, aplankydavo visas galerijas, eidavo į spektaklius, turėdavo grupelę liberalių draugų. Na ir tada ten savaitės dienomis jis būdavo tokios tradicinės hasidų šeimos moteris, mama ir taip toliau, taip toliau. Tai šiaip, tu turbūt istorijų yra milijonai ir jis yra labai įdomus. Ir iš tikrųjų, tam šiuolaikiniam Izraelio kine vis pasitaiko. Aš labai noriu rekomenduoti, man atrodo, šitam sąraše šito kino festivalio nebuvo lyg. Bet yra tokia režisierė Rama Bernstein, kuri man labai labai patinka ir jos filmuose, jinai pati yra ortodoksė, bet ne tokia grįžta, jinai kuria normaliai, kuria filmus, bet turbūt be kašruto įstatymą, tai jinai visą laiką liečia tą pasauliečių pasaulio versus ortodoksų pasaulio ir tada kur tie pasaulio susitinka ir tada kaip apskritai tas ortodoksiškas gyvenimas yra įmanomas šiuolaikiniame, galbūt šiuolaikiniame kontekste ir taip turiu, tai man labai labai patinka, nuostabi režisierė, labai rekomenduoju ją sekti. Kada buvo sukurtas pirmas filmas po 48 metų, kai susikūrė valstybė, kada apskritai pažiūrėjo toks dalykas? Geras klausimas, aš žinau, bet aš jau apie 50-60 metų, tai yra jau labai labai daug filmų, bet esmė, kad filmai dar buvo kuriami toje teritorijoje dar prieš susikuriant Izraelio valstybei ir yra labai daug dokumentikos, kuri, galima sakyti, yra propagandinė dokumentika, kuri jinai skatina imigraciją, skatina kelimąsi ir jinai tokia labai sionistinė ta dokumentika. Tai, ir vėliau ta dokumentika buvo kuriama, bet man atrodo, kad kalbant apie Izraelio kiną, tai aš vėlgi sakau, aš nesu mokslininkė ir Izraelio kino istorikė, bet kiek esu girdėjus, tai kalbama dar prieš sukuriant Izraelio valstybę. Tai kad Izraelio kinas egzistavo ar anksčiau. Nu ir turint galvoje, kiek kur nors Amerikoje dirbo kino industrija žydų, tai galbūt neišvengiamai kas nors irgi važiavo ir kažką tai padėjo. Nu jo, yra turbūt tas toksai kelių krypčių judėjimas, tas pats Avi Nešeris, su tėvais buvo išsikėlęs į Ameriką ir tenai ilgą laiką gyveno ir tik tai, nu, jau subrendęs pats grįžo ir tada inicijavosi į tą Izraelio visuomenę perėdimas ten armiją ir ten tai jo, ten turbūt toks nuolat judantis ir nuolat besikeičiantis. Aišku, mėlyje gal paskutinis prašymas tada, o kaip į tą patybės kūrimą kaip traktuoja tapatybės kūrimo kino filosofija? Tai nėra vienaskaita kino filosofijos, yra daug įskaita, yra daugelė. Aš pats apie nacionalinę tapatybę esu nemažai mąstęs ir skaitęs paskaitų.
Tai yra, aš tyrinėjau kaip nacionalinė tapatybė skirtingų šalių kontekste, kaip jį yra transliuojama per kiną, todėl man tikrai buvo labai įdomu paklausyti, kaip jis tą pasakojo apie izraelio kiną, apie kurį aš žymiai mažiau žinau. Ir čia yra geras pavyzdys, kaip tam tikras nacionalinio kinematografinio mito konstravimas yra susijęs su kažkokiu žanru. Tai aš labai trumpai tik pateiksiu porą kokių pavyzdžių. Nu, tarkim, Amerikos nacionalinė tapatybė konstruojama per kiną. Tai lengva nuspėti, kad jie yra konstruojama per visus žanrus, kadangi tokie milžiniškai. Bet westernas turbūt didžiausias. Yra ir westernas, bet, pavyzdžiui, tie visi vadinamieji fantastiniai pasaulio pabaigos filmai. Aš prieš 10 metų parašęs visą knygą Apokalipsė kine. Tai ten tikrai prisižiūrėjau jau daugybę. Ir, pavyzdžiui, filmas Nepriklausomybės diena, kur ten kariauja su ateiviais ir visa kita. Ir pagrindinis mūšis yra Liepos 4-ąją, tai yra Amerikos nepriklausomybės diena. Tai yra tirti, pavyzdžiui, nacionalinės tapatybės konstravimą per kiną Amerikoje, tikrai be tokio palūžio kino neįmanoma. Paskui po rugsėjo 11-osios įvykių atsirado įvairiausių fantastinių tarsi filmų, tame tarpe ir pasaulio karai, tai yra Herberto Velso vėl iš naujo ekranizuotas filmas su Tomu Kruzu, kur, kaip žinia, neva kovojama su kitų planetų ten tais ateiviais, bet į tarpus įrašyti labai aiškiai kontekstai ir net frazės skirtos karoj su islamistų teroristais. Tai reiškia, įvyksta tarsi žodieno performatavimas. Tai čia yra vienas pavyzdys, kad, tarkim, Amerikos nacionalinė kinematografinė tapatybė, jie yra konstruojama per labai skirtingus filmus tame tarpe ir per tuos, kur mes atrodytų net nepagalvotume, ne, pasaulio pabaigos kino. Ir paskutinis pavyzdėlis, kaip su lietuviu, pavyzdžiui, kino. Aš turėjau tokią nelaimę, nu čia pusiau jokai sakau, 2007 metais būti Lietuvių nacionalinio istorinio kino komisijos pirmininkas. Skamba įspūdingai, rezultatas nužinti. Kodėl? 2007 metai buvo ekonomikos pakilimas ir tada buvo tikimasi, kad bus padarytas lietuvių filmas istorinis, kad valstybė sugebės finansuoti. Aš tada dar mažai su kino turėjau ką bendro, tai amžinatės garsus kino kritikas Skirmantas Valiulis piršo mane ir padarė tam komisijos pirmininkui, sako, tau nieks įtakos nedarys, būk komisijos pirmininkui. Ir galiausiai tais metais mes atrinkom du filmus, verta paminėti, nes čia truputį komiška, truputį liūdna. Pirmas Šarūno Barto Pilėnai, antras Banionio sūnaus, tuo metu vadinosi broliai, kurie nugalėjo Europą, tai yra tie pusbroliai, apie Vytautą ir Jogailą. Tai amžinatelis įskirmantas Valiulis dar jokavo, kad Lietuvė yra tokia truputį šizofreniška tauta, nes Pilėna yra apie savižudybę, o jo gaila ir Vytautas apie Žalgirio mūšį yra apie pergalę prieš visus. Žodžiu, arba susideginti, arba laimėti prieš visus. Ir dar liūdniau, aišku, kad paskui prasidėjo krizė, todėl filmo neatsirado, bet galiausiai bandė vyriausybė užsakyti filmą jau Banioniui, nusprendė matyti, kad apie savižudybę nereikia, tada Bartą eliminavo. Nusprendė padaryti filmą apie Žalgirio mūšį, bet susipjovė tarpusavio scenaristai ir nieko nepadarė. Tai žodžio, bet kodėl aš taip smulkiai sakiau, todėl, kad lietuviam tada atrodė, kad kinas yra žiauriai svarbus dalykas ir mums reikia kažkokio istorinio eposų, kurio galėtų tada maždaug kažkaip tą patintis. Ir atkreipkim dėmesį dabar, kai pasirodo jau neužsakomėjo komerciniai filmai, tai labai dažnai per įvairias istorines datas ir istorinės šventės yra jų premjeros. Pavyzdžiui, per vasario 16 ten Amilija iš Laisvės alėjos, kažkas ten per kovo 11, nu ir taip toliau, ne? Tai yra Misteris Landsbergis, Lūznysios filmas, labai dažnai būna per tas istorinės datas, akivaizdžiai norint parodyti, kad čia yra tam tikras ne šiaip kino filmas, bet nacionalinis vos ne mitas.
Tai žodžiu, kurti tapatybę, kuriant nacionalinius mitus, yra labai, labai paplitęs žingsnis ir kartu skatintinas. Aš manau, kad irgi būtų faina labai gerą filmą turėti istorinę, bet kartu gali būti pavojingas dalykas. Pavyzdžiui, žinia, rusų kine yra tokie du filmai Brolis ir Brolis 2. Ir po rusų agresijos prieš Ukrainą šitie filmai įgijo papildomos prasmės, nes kaip pamenom filme Brolis 2 Balabanovo, ten kaip tik ukrainiečiai parodyti kaip tokie kvaileliai mafijozai, bendradarbiaujantys su amerikiečių kapitalistais ir teisingi rusai ten jas visus iššaudo, pažodžiui, taip ir galėjo ten tiesiog. Tai po 22 metų, skaitydamas propagandinę rusų spaudą, mačiau netgi tokį tekstą, kad va tas pagrindinis brolio personažas, jeigu dabar jis iš tikrųjų gyventų, nu tai jis iš tikrųjų būtų vienas pirmųjų savanorių, kurie užsirašytų į tas, kaip jie vadina, specialią karinę operaciją. Tai reiškia, personažas, jis funkcionuoja kaip elementas, skirtas sukelti tą vadinamąją militaristinę ar ne kažkokią isteriją, tai yra sutelkti apie totalitarinės valstybės lyderį. Taip, kad į tuos nacionalinius metus iš tikrųjų visada labai svarbu ir labai nu, reikalinga pažiūrėti, per kokius konkrečiai filmus tie mitai rekonstruojami. Nu, kaip kalbėjau, kad ten čia palieka, jeigu suspenduota yra kažkokia tai dalis ir jie gali įsodinti savo kažkokią versiją. Ar lietuviai bėgo per Žalgirio mūšį, ar jie manevravo? Tai čia palyginti, kaip žinia, Henrikas Sinkevičius, čia dabar, jeigu apie Žalgirio mūšį kalbant, savo veikale romane Kryžiuočiai ten pasakė, kodėl lietuviai labai prisidėjo prie Žalgirio mūšio laimėjimo, nes jų tais laikais buvo be proto daug, iš kur nežinau daug. Jie visi buvo laukiniai tokiais kailiais apsidengę, tai jau aristokratai lenkai griebdavo lietuvių kūnus, mėtė ant kryžiuočių iečių, kryžiuočiai susipainėjo lietuvių žarnose ir tada atėjo lenkų aristokratai ir laimėjo. Čia, jo, yra tokia vieta, aš kažkaip pamanu, bet čia nieko blogo, aš neturiu omenyje, čia yra beje labai charakteringas toks pavyzdys, kad iš skirtingų pusių žiūrint, labai skirtingai žmonėm atrodo. Pavyzdžiui, paimkime talentingą, bet dėja liūdnai talentingą Leni Riefenstahl filmą Valios triumfas. Kodėl liūdnai? Todėl, kad baisu žiūrėti, kaip yra talentingai kuriamas nacistinio lyderio mitas. Ir tada paimkime kokią nors Čarlio Čaplino filmą apie tą patį, kabutėse, fašistinį lyderį. Ir matom dvi skirtingas, visiškai oponuojančias, iki dar antrojo pasaulinio karo oponuojančias versijas vieno ir to paties dalyko. Tai visada labai sveika pasižiūrėti į tuos du konkuruojančius vaizdinius ir kaip jie vien su kitu sąveiką. Jeigu pajėgė reflektuoti. Jeigu pajėgė, tai kad Brolis 2 yra ir Brolis, kad šitie Balabanovo filmai yra labai talentingi. Faktas, bet ar kiekvienas, kuris yra tam lauke, sugeba suprasti, kokią jie turi jėgą blogąją prasme, ne, kaip ideologinis kinas, kaip bet kokia ideologija. Jeigu jie užsimėlė ir nesugebė jos reflektuoti, tada jie lieka labai žalinga tokia vaidmenė, žalinga funkcija. Ir teko girdėti, paminėjai vardą, aš dabar neatsimenu, važiuojant iš konferencijos su Jūrate Baranduchą, sveiki,
Ir važiavo kitas filosofas iš Londono, kuris dalyvavo toje konferencijoje. Ir mes traukinį kalbėjomės ir jis sako, iki šiol yra draudžiamas ir tik tai labai, labai mažam ratui parodytas nacių propagandinis filmas. Jisai kaip filosofas turbūt, gal kaip kažkokie tai gavę teisę intelektualai dalyvavo tokie peržiūrai, kuris labai nu, toks pagavus, toks patrauklus, reiškia indoktrinuoti nacistiniam pažiūrom. Būtent, kad iki šiol jo to emocinio meninio užtaiso bijama paleisti kaip kokio viruso į visuomenę, kad neužsikrėstų ir kad šitos idėjos jau nesuviešėtų. Ir aš sakau, nu, o kas tai gali būti? Ir jis trumpai sakė siužetą. Nu, kad nu, rytas, saulė pašviečia per langą, jaunas gražus veidas arijietiškas, nušviečiamas tos saulės. Jisai rengiasi, jis prausiasi, jisai eina į gatvę, išžygioja apsirengęs. Ir iš kitų gatvelių ir kiemų irgi jungiasi žmonės. Ir jie kaip upė darosi didesnė, didesnė, didesnė. Ir jie visi renkasi į didžiulį stadioną, tu vyksta nacių mitingas. Nu, tarsi viskas trivialu, jokio ypatingo siužeto, konflikto, atomazgos nėra. Bet visas, sako, tai taip padaryta techniškai ir taip atrodo užbūrė, kad norisi jungtis į tą masę ir kartu žygiuoti ir kartu šaukti hei. Aš ir truputį nustebęs, nes man skamba 100% kaip Lenio Riefenštain Valios triumfas, nustebęs, nes jį galima pasižiūrėti internete. Gal dabar jau galima šiandien. Jis nėra užraustas, bet taip, čia yra Valios triumfo schema, bet kokia totalitarinė valstybė turi tokį kiną. Čia gal yra truputį toks bendresnis klausimas, o mes tai faktas, kad Lietuvoje nenorim būti kaip totalitarinė valstybė ir ačiū Dievui, tokie niekada nebūtume. Ir maži mes esam, bet kartais norim tokio paveikaus kino, kaip totalitarinėse valstybėse būna. Tai pavyzdžiui, Eizenšteinas, dėstydamas, pavyzdžiui, montažo teorijas, nu niekada negalėčiau apeiti Eizenšteiną. Tai yra tiesiog klasikų klasikas. Mm. Visi jo filmai buvo ideologiniai. Ir vis, visi buvo ten Spalis, Šarvuotis Potiomkinas, Ivanas Rustusis, visi absoliučiai. O vyresni kolegos irgi auditorijoje prisimena, kad Sovietų Sąjungoje per Spalio socialistinės revoliucijos tas metinės, tai reiškia lapkričio 7 dieną, visada būdavo rodomas filmas Spalis. Nes Spalis yra apie naujos kabutėse valstybės, tai yra pirmo Sovietų Rusijos, paskui Sovietų Sąjungos nacionalinė tapatybė ideologinė. Ar ne? Be šito filmo apskritai labai sunku ten paaiškinti kažką. Ar ne? Nes, pavyzdžiui, visi tie kreiseliai auroros šaudantis, duodantis signalą žemųjų rūmų šturmų, nieko šito nebuvo. Visi istorikai puikiai žino, nebuvo jokio kreiselio auroros tuo metu Piteryje, Sankt Peterburge, Leningrade. Bet tai yra kinematografinis mitas. Kinematografinis mitas, kuris tampa parankus ir jis paskui pereina ir istorijos vadovėlius taip pat. Aš mokydamasis dėja sovietiniais laikais mokiausi vadovėlėje, kad buvo kreiselis Aurora, kuris šovė. Ir multikai. Ir vaikas, čia labai geras pavyzdys, vaikas jis tada šito mokosi. Realiai pirmą tai pasirodo kinematografiniam siužete, o paskui pereina istorijos vadovėlius. Todėl mes kalbam, kad nacionaliniai tapatybei kino kūriniai yra žiauriai svarbus dalykas. Aišku, dabar, kai yra tų medijų toks pasidauginimas, proliferacija, gal kai kurie žmonės ir atsparesni yra, bet nu, nebūtinai, nes va, čia va ir pandemijos ta situacija, kur žmonės susidarė savo kambaliukose ir ekranėliuose, ir dabartinė karo situacija rodo, kad nu, dėja,
Deja, nu, nėra jau tokie atsparų žmonės tokiam ideologiniam spaudimui labai aiškiai. Tai reiškia, paveiki formą, jie vis tiek indoktrinuoja ir tai daro labai labai stipriai. Nu, tai nėra problemų, bet sakė, ir Mankinio teatrų sovietinės laikais būdavo užrašyta, jis svarbiausių meno rūšių, svarbiausių mums yra kinas. Visur kabėdavo toksai plakatas. Tai jisai žinojo, kas sako. Tai aš klausimų yra labai daug, labai, labai įdomu, labai ačiū. Aš piknaužiavau čia pats užduodamas klausimus ir ten mums laiką, ar kas nors turi greitą svarbų klausimą, kurį norėtumėt užduoti? Jo, jau dabar jie žmonės, jau matosi, kad žmonėm nori sužiūrėti kino, tai jo, diskutavom labai. Ne, ačiū. Tai labai, labai ačiū, Nerija, labai ačiū, Aiste, tikėsiu ne paskutinį kartą, gal kaip nors sugalvosim geresnių, įdomesnių ir, kaip matot, labai įdomus pokalbiai. Aš labai daug palikau nepaparastą. Tai ačiū labai ir gero kino. Ačiū.